Sveiki visi, šiandien short tipsas, toks nedidelis tipsas tiem, kas dažniausiai atsiskutinėja iki metalo ir papūla į tokias problemas. Pavyzdžiui, šitoje vietoje buvo nutipo pašalintas Mercedes'o ženkliukas, jisai buvo visiškai užglaistytas, tai pavyzdžiui, galima naudoti tokius diskelius, bet atitinkamai jisai atsimušęs, kur yra iškilimas, jisai vis tiek daro pjūvį. Švaresnėm išvalymui, pavyzdžiui, šitą vieta yra sutrinta, bandysim spoterio atkalinėti ir tos vadinamos va tokios vietos, aišku, aš vieną ranką nežinau, ką parodysiu, nes va čia va, pavyzdžiui, visur įsivaliau, rūdį, aišku, jisai prastaima, bet pavyzdžiui, kad vis tiek pasiekt, jeigu, sakykim, neturit smėlės rovės ar panašaus dalyko, kaip išvalyt, žalesis, tiksliau, rūdį neblogaima, bet va geltonasis 3M'o Roll Lock Bristol, vadinasi Bristle. Tai va jo toks. Tos plasmasinės kojėlės labai gerai įlenda į kiekvieną tą duobelį. Kartais aišku reikia padirbt. Bet va, ir išsivalai visas duobeles ir su žaliuoju bristlu gali rūdį. Va, pavyzdžiui, čia švelnesnė rūdis, aš ją paėmiau be problemų. Nu ką, šitam žaidė. Dėkui ir iki.